Šie vaikai lanko Vilniaus rajono Buivydiškių pradinę mokyklą. Tai viena iš nedaugelio lietuviškų mokyklų rajone. Mokykla įsikūrusi kolegijos bendrabučio pirmame aukšte. Anksčiau, pasak direktorės, sąlygos buvo dar blogesnės. Buvo grėsmė, kad įgrius lubos. Dėl naujų patalpų su rajono savivaldybe teko derėtis 3 metus. Aišku, įsitenki, taip kaip ir žmonės gyvena vieno kambario bute didelė šeima, taip ir mes didelė šeima gyvename bendrabutyje. Net ir patekę į ankštas lietuviškas mokyklas, gyventojai sako, kad jie laimingi. Mat Vilniaus rajono savivaldybė vietų randa tik lenkiškose darželiuose ir mokyklose, o ten lietuviškai vaikai nemokomi. Nėra nei vienos įsteigtos savivaldybės lietuviškos mokyklos. Mums pasiūlė vežti vaiką į Avižienių mokyklą. Bet į Avižienius nėra autobuso, nėra tiesioginio susisiekimo. Mums pasiūlė važiuoti pro miestą, pro Pilaitę ir Pašilaičius į Avižienius. Ruginė augina beveik 2 berniuką, kuris į darželį nepateko. Moters teigimu po langais esantis lenkiškas darželis pustuštis, o lietuviams nėra kur vesti vaikų. Konkrečių skaičių nežinau, bet aš pati mačiau, kai mes ten su vaiku nueiname pažaisti į tą aikštelę šalia mokyklos, išėjo auklėtoje kartu su 3 vaikais. Lenkiškai jie tarpusavį kalbėjosi, tai 3 vaikai. Skaičiuojama, kad Vilniaus rajone gyvena 130 tūkstančių gyventojų, tačiau 27 tūkstančiai gyvenamąją vietą deklaravo Vilniaus mieste, kad vaikai galėtų mokytis lietuviškai. Vilniaus rajono bendruomenė skaičiuoja, kad apie 5 tūkstančiai šeimų vaikus veža į miestą. Mūsų gyventojai priversti meluoti, gyventi mele, deklaruoti gyvenamąją vietą Vilniaus mieste. Aš manau, kad tai yra labai negerai. Rytoj neatsiras tikrai toks didelis kiekis norinčių. Klausimas bus sprendžiamas tuo metu, kai bus poreikis. Rajono opozicijos galios ribotos, jie mažuma, todėl situacijos realiai pakeisti negali. Praeitais biudžetiniais metais savivaldybė net panaudojo apie 5 milijonus eurų. Tai galėjo 2 darželiai būtų kokie išėję pastatyti čia vat, Vilniaus rajone, tai arba renovuoti, vat, kur būtų galima, ne, ar dar kažką, tai, bet ne, vat, tas yra tyčia nedaroma, ne, visai trukdoma tiem žmonėms jaustis pilnaverčiais gyventojais. Švietimo mokslo ir sporto ministras žada, kad bus bandoma atrasti papildomų 400 vietų vaikams, kurie nori mokytis lietuviškai. Plėtosim, kiek galim, savo pavaldžias institucijas ir jeigu rasim tokį sprendimą, kad bus išteklių, iš tikrųjų šitą tinklą vystysime, bet labiau tai turėtų daryti pati savivaldybė ir mes turime susitarti su Vilniaus rajono savivaldybė, kad ji tą darytų sėkmingai. Ministras negarantuoja, kad problemą pavyks išspręsti iki rugsėjo. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.